sapną reikėjo nakčia. Vilnius bus sostinė, tokėjo valia, kryžiuočiai žygiavo, nešė skriaudas, degino žemę, sėjo bėdas. Vytautas kilo per mūšius sunkius, pergalės aidas apgovė pečius, plėtėsi žemės, didėjo galia, Jogailos krikštas, balta drobulė, Žygimantas Augustas ir Barbora. Krokuva Vilnius su meilės drama, Vazų laikotarpis toks prabangus, opera pavergė rūmus skliautus, Batvaro dekavai kūrė jėzuitai, kultūros deimanto, kur mokė eruditai Vilnių regėjo, ir Napoleonas kaip triumfo arka į Rusijos tolumą. Nekartą Vilnius degė nuo gaisrų nevilties, priešai maras badas naikino be kalties, o Glaubicas iškėlė daug gražių bažnyčių, baroko spindesys, lyg dangos aukšty, vėl tamsus debesis neaplenkė tautos, netekome Vilniaus lietuvių spaudos, sukilę didikai, nekartą kovėšė, suspaudė kušrių su caro valdžia. Bet rytas aušo, tauta lietuvių būdo, tikri drąsuoliai knygnešiai caro nepabūgo, į kaimus miestus miestelius jie nešė šviesą knygą, lietuvių kalbą gindami aukojo gyvybę. Įsižiebė žvakė bažnyčios languos, vyskupas valančius kelia dvasią tautos, didis jo nuopelnas valstiečių lietuvybė, iš jos išaugo laisvė ir žmonių vienybė. O tada vėl tankai ir svetimos rankos, sovietų trėmimų kruvinos bangos, Sibiro speigai, tamsus KGB namai, štai Baltijos kelias ir laisvės laidai. Savo dvasią ir galybę per kovą apgynė, kaip iš pilies liko net viena bokštinė, nuo skraudo parvėjo jo siela tvirta, apsaugotas miestas Vilnius Lietuva. Ir šiandien Gedimino sapnas gyvas, per stiklo bokštų ir senų griuvėsių Vilnius, ne tik sostinė, bet ir širdis, kur praeitį jau greitai čia pakeis ateitis.